Priejau mintį, kad neturiu aš kur dėti šitiek daiktų, nes mano turimos lentynos jau yra 100%, netgi 120 užpildytos, gal net perpildytos. Einu tvert lentynas ir dėliotis daiktus į vietas. Tai va taip, panoriu dar kažkiek pasitvarkyti, kad turėčiau šiek tiek vietos tam garaže. Tai sveiki sugrįžę, draugai. Prisidirbsiu reikalų. Jau kelinta diena, šiandien yra pirmadienis. Žodžiu, normali darbo diena, o aš nedirbu, o garaže. Iš ryto pradirbau, žodžiu, apėjau. Apvažiavau, susitvarkiau reikalų ir prisipirkau dar visokių nesąmonių. O prisipirkau jų vien dėl to, nes šeštadienį šiek tiek buvau garaže, sekmadienį vakarą visą dieną beveik buvau garaže, tvarkiaus ir visiškai nieko dar nesusitvarkiau. Nes priejau mintį, kad neturiu aš kur dėti šitiek daiktų, nes mano turimos lentynos jau yra 100%, netgi 120 užpildytos, gal net perpildytos, kaip viršus matosi. Žodžiu, čia žodžiu bordelių bordelis. Neturiu dėt kur daiktų, viskas yra prikrauta ir pilna daiktų mėtosi dar ant žemės. O, čia bandžiau vakar tokią nesąmonę. Aišku, nieko aš čia dar realiai nepadariau, tik tai tiek, kad pabandžiau įsipjauti 4 skyles ir man jos pavyko puikiai. Čia iš tikro mes pečiau šito viso galingumo realiai net ir neišnaudojam, nes jisai, tiksliau, jo visų privalumų mes neišnaudojam, nes jisai šiaip nėra prastas pečius, jisai yra iš tikro mandras pečius, tik jį reikia apsidirbti, nes jisai turi paėmimus iš apačios ortakius ir padavimus viršui. Ką tai reiškia? Kad va galima prisidaryti va tokiu vamžiu tiek vienoj, tiek kitoj pusėj, tada apačioj pasidaryti, tik aišku dabar čia trukdo patys laikiklis, tiksliau, pečiaus toks padarytas, tai neina normaliai, tai, žodžiu, nesvarbu. Principas toks, kad iš apačios orą skyla į viršų ir galima paduoti per ortakius šiltą orą. Šitam pečiu aš nežinau jau, kiek tas garažas čia gyvuoja, tiek jam ir metų, tai būklė šiaip dar jo nieko labai blogo jam nėra, reikia tik dar kaminą sutvarkyti, nesulinkus, yra apsitvarkymų, tai man tai kaip ir užtenka šilumos, bet kadangi dar yra šone patalpų, tai uošvio garažas ir ūkinės patalpos, tai kartais ir jis norite pasidarbuoti, tai šitas duris tik atsidaro ir va kiek papuola šilumos, tiek papuola. Tai šiam dėjau mintį, kad galima pabandyti pasidaryti ortakius, prasigręžti, tik nežinau kaip šie reikalai su sienom. Ir tokiu būdu šilumą transportuoti į kitas patalpas ir vienu pakūrimu šilta visur. Tai visai neblogas variantas, tik tiek, kad reikia pažaisti jo. Pasikelti šiek tiek, pasitvarkyti apačią, prisidėti ventiliatorius. Nesmė. Tai žodžiu, va tokios mano dabar dienos garažiukį. Noriu pilnai viską susitvarkyti, tai nusipirkau dar dvi lentynas tokias, tai žodžiu, greičiausiai jas pastatysiu anam kampe ir dar susidėsiu visus rakandus, kurių man tiksliau, kad jie nesimėtytų man čia palei grindis. O jų tikrai yra nemažai. Jau ačiū Dievui, variklius išsikuopiau. Aišku, dar čia kuopiu visą šlamštą, kurį reikės išmest, išvežti į aikštelę atliekų, metalą į metalą. Aliumą išsivežiau į savo garažiukus. Tai va taip, panoriu dar kažkiek pasitvarkyti, apsidėliot, kad turėčiau šiek tiek vietos tam garaže, nes kai prisikaupė per visą sezoną, tai po to net kojos nėra kur įdėti. Vėl varikliai visokiausi, žodžiu, daug ką išnešu iš čia, bet daug kas čia ir pasilieka, tai žodžiu, savo garažo kol kas neturiu, tai glaudžiuos pas uošvį. Jau kiek tai metų, aišku, kažkada ateity pas save irgi greičiausiai pasidarysiu tuos garažus, bet viskam reikalingi pinigėliai, kuriuos uždirbti nėra taip lengva, bet manau ateity. Projektėlis ten bent mano akimis tikrai nemažas, nes ten pasidarytų boksas ne vienas ir ne du ir ne trys ir net ne keturi. Tai va taip va. Tai būtų viso mašinėlėm pasistatyti ir mano kasdieniam, ir darbo, ir sportiniam, ir patalpos didelės, tvarkingos, tai
kažkada ateity, svajonių garažėlis. Tai va. O ką, čia per daug nešneku. Einu tvert lentynas ir dėliotis daiktus į vietas. Na va, viena lentyna jau pastatyta. Tai dabar reikia dar čia irgi įmontuoti dar tokią vieną. Ir bus labai gerai. Šį kartą aukščius šiek tiek sumažinau tarpus, bet manau turėtų tilpti. Jeigu ką, tai paimi ir pakeiti, nėra problemos. Apačioj čia tokie išbetonuoti kampai, tai teko pripjauti, biškį daryti, bet kaip ir viskas gerai. Pagal gulščiuką tai stovi tik taip, o šitaip žodžiu gulščiuko čia nėra, nes visas garažas kreivas. Tai bus gerai. Susikraus daiktų nemažai, dar pasitirelį ir apačioj dabar galėsiu pakišti dar 1, 2, 3, 4 ir dar net 5 lentynos. Nes ten realiai blogai buvau padaręs, kad apatinę lentyną pasidariau ir neišnaudojau pačios apačios. Dar ką galima irgi po apačią pakišti tokius mažiausiai naudojimus daiktus, kaip pavyzdys kažkokius dankratus, dėžės įrankių, tokios, kur tik į varžybas pasiėmė, tai nu, su šita biškį permašiau, štai dar dėžių tokių pasiėmiau, kad pakišai, niekam nesimaišo ir telpa. Einu kitą judint. Na va, pyst lentynos ir yra. Žodžiu, dar čia tuščių nusipirkau tokių, kažkam dar sudė, dar nesugalau, bet tegul būna. Dar 4 tokius viedrus, neviedrus, žodžiu, 4 tazikus, ar kaip čia įvardint. Ir bus gerai. Tai paspaudžiam būtinai laiką ant šio video ir bėgam toliau. O toliau mūsų laukia į visas šitas dabar į abi šitas tuščias gražias lentynas sukraut viską, kas yra ant žemės. Aišku, gal kaip pavyzdys dėžės, ar tai reduktoriaus, ar tai kelių reduktorių tikrai nedėsiu. Bakus irgi naikinsiu iš čianais, bet kaip pavyzdys ten tepalo bakeliai, kažkas, o, stumokliai. Smokliai į metalą, jis ne šiaip savo. Nu, bet akumas kažkoks, tai vat, stabdžių diskai galais po apačią. Nu, oi, laidų kušiai, čia visokis dar skudurai, nu, žodžiu, dar pilna visokių detalių, žodžiu, susimaišę su įrankiais, mašinos detalės, žodžiu, laidų krūva, vėl ten, čia viršaus, tai iš vis nežinau net kas dedasi. Na, jo, tvarkeliai pas mane čia garažė visai nebloga. Na, bet dar kai tu nebuvo lentynų, tai įsivaizduokit, kas čia dėjosi. Oi, čia buvo visko, bet užsipildė ir tos lentynos. Užsipildė vien dėl to, nes atsirado labai daug variklio detalių, tai kaip pavyzdys galvų visą lentyną, toliau dabar visą velenėlių, grandinių, dangtelių, atsarginių variklio dalių, toliau vėl aukščiau yra tepalo siurbliai stumokliai, žodžiu, siražė, tai realiai pusė visos lentynos užima variklio dalys. Anksčiau pas mane tų variklių nebuvo realiai tiek, kiek dabar. Tai automatiškai, kad reikia vietos tam, nes vieno variklio, kaip matot, kartais neužtenka. Reikia jau ir kelių. Anksčiau tai užtekdo to vieno, likiai spakainai nieko nežiūrėdamas. Ir važiuoju, bet va, kai sugesdavo, tai būdavo prasčiau. Nors jis negedo realiai. Buvo kelis kartus kliurkos tokios atsitikę, bet šis praėjęs sezonas tendencijas parodė tokias, kad teko beveik prieš kiekvienas varžybas kažką daryti. Aišku, varikliu kaip ir nieko, realiai jis vieną kartą tik buvo sugedęs. Nu, bendrai jūs patys žinot, po Estijos sugedo. Tai va taip va, žodžiu, vietos pasidarysim garažę, viskas toliau einu krapštyti, tvarkyti, nes čia dar vis praeit neįmanoma. Ujei, dar kažkada šitą kampą reikia išsitikti.
išsitvarkyti, nes čia irgi mano dažymo toks ale kampelis, tai ir dažai, ir visokie gruntai, špakliai, taip toliau, magai visokie nereikalingi, spinteliai senos tarybinės, tai manau šitą kampą irgi reikės kažkada susitvarkyti, ar tai pakeis naujas spinteles, gal su stalu, nes realiai stalo, tai aš neturiu garaže, o man jo labai būna kartais reikia. Nu, viskas sulaiko. Viskas sulaiko. Aišku, viskas būtų tobuliausia, kad darytųsi naujam garažiui. Nu, kažkada, kažkada. Gerai, pečius dirba, šilta, einu toliau dirbti. Tvirtas stalas. Na va, žodžiu, persitvarkiau šiek tiek šitą staliuką. Aišku, neužteko man gumos, bet čia prisuksiu dar šitą daiktą, tai šmirgelį, bus gerai, o čia tokius va galėsiu kažką lengvai pasivalys. Trafiko, žodžiu, dar gumos buvo likę dugno. Pastiprinta tokia USB plokštė, 18 mm. Ir galvoju, kad man šitoj vietoj, nuo čia dar reikia stalą pasidaryti, tai spėju pasidarysiu aukštį su šita lentyna, čia apie 82 cm, nes garaže neturiu visiškai jokio stalo, tai manau dar likia ir USB, tai kokia metras kem ant 75 su viena lentyna. Ir vėl po apačią bus kažką pasidėti, čia žodžiu išsikrausiu, lygiai tą pačią tokią gumą užsiklosiu ir bus gerai, žodžiu. Prasivežiau iš depo medienos, einu pjaut ir gamint stalą. Biškiai normaliai žvyriaus, ant trafiko dar nebuvo kada plaut. Ir tokius gražius radau depo. Tvarkingi lygus obliuoti, nes senukuose tai padėktų dieve bananų bananai ir kreivi ir persukti. Tai dar už kosmosą. O čia pigiai kapeikos. Bus keturios kojos ir pagrindas. Du pagrindiniai kaip uoga šitam reikalui. Truputį pagrėžiuosim, pasidarysim karkasą iš karto. Šitaip, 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 va ir va kaip. Gerai, išsidės kažką varikliui, nebaisu, kad ir išsitepaluos ir nusivalys patogiai. Ir čia dar lentyną pasidariau, bus galima susidėti, kaip pavyzdys, lepalo visokius kiberėlius ir talpyklas.
pasidariau aukštį su šita lentyna, žodžiu. Tai dabar pasidėjimo sočiai, tik aišku, su dėmučiu prasčiau, vietos šiek tiek apmažėjo, bet bent ant grindų nesimėtys visokie rakandai ir bus galima normaliai praeiti, tai manau kažkaip tilpsim šitam garaže visai. Tai spaudžiam laiką ant patiko stalo gamybą. Galit pasigaminti ir patys, visą technologiją, matyt, nieko, čia viskas paprasta pasidaryti, nėra sunku, pasimatuot, atsipjaut ir susisukt. Pas mane garaže labai baisiai kreivos grindys, tai reikėjo taikyti būtent prie šitos vietos, tai jeigu kažkur išsineščiau toliau, tai o visas toks būtų, tai ne kažinka tos grindys, nes čia pilno nuolydžių visokiausių ir išbėgimų pilno, štai aš visos kreivos. Bet čia bus gerai. Na ir viskas, kaip matot, garažas tikrai pagyvėjo, sutvarkė, aišku, dar šiek tiek yra, tai čia malkų kampelis, kurio dar nesusitvarkiau pilnai, tai dar iškūrensiu tą dėžę, sukūrensiu taip toliau, briketus ir toliau liks tik ant malkučių ir dar šitos kampas nebaigtas sutvarkyti, dar likėte poliukų, išsivež dar čia metalo truputėlį, buteliukai, variklį kažkur tais gražiai irgi pastatyti į kamputį. Na ir daugiau mažiau, taip aišku, dar spintose lentynose dar kažkiek išsitvarkys, išsidėlios, dar nepilnai viskas baigta, bet jau ant grindų tiek daug visko nesimėto, vat ir štai dabar stalas, tai ir po apačią telpa tos didžiosios dėžės mano drifto kavežuos, tai jau nesimaišo, viskas susistūmė tvarkingai, aišku, čia dar pasinaikins, stumoklį į aliumą, vanduo irgi išsipils, akumuliatorių kažkur ant lentyno, žodžiu, padėsim. Tai garažėlis visai gavosi neblogas. Išsitvarkė, surado daiktai savo vietas, lentynas. Tai va, žodžiu, reikės stengtis palaikyti tą tvarką, švarą, nors čia bus. Bus visko, spėjau vėl išsigriozdins daiktais, nes vėl jeigu ardymai, tai faktas, kad į šitą garažą daug kas netilpo, gerai, kad dar turiu ir kitų patalpų, tokių šaltų garažų, į kuriuos galiu išnešti dalis, kurių čia nereikės kol kas, kol vyksta kažkoks tais atnaujinimas, kėbulo ar tai variklio ir taip toliau, tai žodžiu, yra kur išsinešti. Nes čia, jeigu viską bandyčiau talpinti į vieną garažą, tai aš čia net kojos niekur neturėčiau kur padėti. Tai va, garažiukas pasidarė, apsitvarkė ir jau bus smagiau tvarkytis. Projektėlių nusimato nemažai, tai kaip matėt, įsigijęs jau esu winterbeaterį žiemai ir šiaip tokia kaip ir treniruočių mašina, tai matysim, kaip su ja mums čia pavyks pavažiuoti, reikės dar ją protestuoti. Ir tiek, matysim, ar čia mes žiemą labai su ja įsivelsim, ar nelabai įsivelsim, ar paliksim tokią, ar kažką dar galvosim. Na, minčių tikrai yra sočiai ir žiemai turinio, manau, tikrai turėtų nepristikti iš mano pusės, tik kad ūpas būtų ateit ir nusifilmuoti visą šitą. Aišku, šventės, gal šiek tiek šitą dalyką pastabdysim truputėlį, bet, na, manau, labai didelių pertraukėlių nebus, kaip anksčiau būdavo. Tai va, tai ką, kol kas tiek, toks čia mano garažo atsinaujinimas, aišku, nieko aš realiai, tik realiai jį susitvarkiau ir dasidėjau keletą lentynų. Tai ką, bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjote, tai paspaudžiam like, pasubscribinam kanalą, parašykit komentarą, o užbėgę į Contribee galit prisidėti prie mano kuriamo turinio, ateities planų ir ateinančio 2023 metų sezono. Tai ačiū visiems, kas prisidės ir ačiū labai tiem, kas jau yra prisidėję. Taip pat galite užbėgti pas mane Instagram paskyrą, tuo pačiu ir pofollowinti. Tai kol kas, manau, šiam kartui tiek. Ačiū ir tariu ate. Iki kito karto.